Algimantė, su pergalė visų pirma. Kaip vertini rungtynes? Na, visai gerai sužaidėm palyginus, kad vakar turėjom taipogi vienas rungtynės su Minsko, tai aišku. Nežinojom, kaip jo žaidžia, tai jau durys buvo kokie 20 minučių, bet po to įsidrasinom ir pradėjom žaisti savo žaidimą. Ar galima sakyti, kad buvo tas praleistas įvartis jų antrajame kelnie iš 11 metrų baudinio, tarsi pažadino komandą ir tada jau pradėjom žaisti ir patys pelnėm įvarčius? Aš manau, kad jo, nes kartais būna, kad ir žaidžiam Lietuvoje, kad gaunam pirmą įvartį, tai lyg ir pabudina ir po to pradedam žaisti žymiai geriau, atsibūnam, tai gal jo netgi reikėjo. Pati sužaidė šiandien pakankamai patikimai, tik tais kartais atrodė, kad trūksta komunikacijos tarp gynybos linijos ir saugų linijos, nes lygtis buvo tokių keletą klaidelių. Jo, buvo, kad biškis sunkiau buvo persiorientuoti į priekį, per daug palaikydavom kamulį, bet nu ką, daug klaidų nepridarėm tada, tai gal nebuvo labai blogai. Užteks fizinių jėgų rytojaus dar rungtynėms? Nu, tikėkimės, kad jo.